Bet Safe. Lažybos gyvai. Sunku ką sakyti. 4-1 pralašėm, tai blogos rungtynės. Ir taip. Kaip manai, ko šiandien labiausiai pritrūko? Buvo varžovai greitesni. Į kontratakas taip išeidavo, kad nespėdavom bėgti su savo žmonėm. Ir. Tai vienu momentu iš kontratakos kampinis aš dirbsiu, kuriam po toje pasiekė įvartį. To gavom įvartį, ketvirtą irgi iš kontratakos. Visur daugiausia vat, iš kontratakos. Pats pelnėjai įvartį, kaip tau atrodė ta situacija? Tiesiog bėgau, norėjau padėti komandai vien kažkiek sušvelninti rezultatą, lindau į baudos aikštelę, lindau prieš žaidėją ir tiesiog mušiau kamuolį, net nesitaikęs ten, nes taip gausiu. Ar galima pasakyti, kad tai gal gražiausias yra įvartis tavo karjeroj? Tik tais oficialiai du įmušis, tai taip, kit praeitis irgi nebloks, bet tas tikrai geresnis. Dabar buvo du pralaimėjimai, ko galima pasimokyti iš šių nesėkmių? Nežinau, sunku ką pasakyti, tiesiog reikia tobulai dirbti, reikia psichologiškai gal dirbti, kad kai sunku bėgti vis tiek, bėgti iš paskutinių, tiesiog reikia tokių klaidų nedaryti kvailų. Ar netruks motivacijos tom paskutiniam dviem likusiam tautų lygos rungtynėm? Ne vienom rungtynėm mums netruks tos motivacijos, norim taškų, norim laimėti, norim parodyti, kad galim žaisti. Mes galim žaisti, bet tos tokios klaidos, kur varžovai jas išnaudoja, mes tokių dalykų, tokių progų, tokių kontratako neišnaudojam. Tai ir to skiriamės nuo tų gerų komandų.